Šiandien Europos parlamente buvo paminėta ES plėtros 20-mečio metinės. Pasakyta aiškiai, istorinė plėtra tokia, kurios niekad anksčiau nebuvo. Na, iš tikrųjų, niekad 10 valstybių nebuvo įstoję vienu metu. Labai įdomiai, simboliškai buvo dalykas organizuotas. Buvo pakviesti iš kiekvienos 10-ko valstybės jaunimas, kurie gimė 2004 metų gegužės 1 dieną. Na, jiems gimtadienis, mums metinės, mums prisiminimas. Ir aš turiu pasakyti, kad kalbos buvo iš tikrųjų labai turiningos ir pozityvios. Ir Romano Prodi, ir Günteris Verheugenas, kurį apkabinau ir pasveikinau ir padėkojau. Buvo puikiai mūsų bendradarbiavimo, aš sakyčiau, atmosfera su Europos komisija ir panašiai. Dalyvavo Antanas Valionis, kaip tuometinis užsienio reikalų ministras, Milda, ta jaunuolė, kuri gimusi štai prieš 20 metų atstovavo Lietuvos jaunimą. Ir aš noriu pasakyti, švęsdami 20-metį, būkime tikri dėl ateities. Nes tai, ką mes padarėme įstodami Europos Sąjungą, yra mūsų ilgamečio, ilgalaikio judėjimo į priekį pagrindas. Tai mūsų yra sėkmės istorija. Didinkime ją, plėskime ją ir džiaukimės. Ačiū.